užėjo debesys. Ir pagalvojau, reikia gal išbandyti savo saulės panelę ir pasižiūrėti visgi kaip krautų per debesis. Mano panelė, powerbanką, powerbankas buvo lygi nulis. Tai dabar, na čia tas ekraniukas ant tiek sunkiai matosi, bet dabar yra 1%. Tai 1% per debesis, dabar biškai saulės pasirodė, bet per debesis užkrovė per 9 minutės. Dabar jau yra beveik 13 minučių, tai per 9 minutės 1%. Bet čia nais per realiai visiškus debesis. Visiškai būtna saulė. Dabar biškai jau jinai išlindo. Tai čia aš realiai turėčiau kiemę sėdėti per debesis 100 minučių, gerą valandą dėl 10%. Nu, ne kažką, bet iš kitos pusės reikia įsivertinti ir tokius faktorius, kad kai kluosiu baidarę, bus ir debesuota ir panašiai. Tai visai svarbu įsivertinti, kaip per debesis krauna saulės panelės. Nes kai kroviau per saulėtą dieną, tai iki 5 minučių 1%. Tai visai neblogai. Nežinau, galvau gal nuvažiuoti kokį parką, pasidėtas panelės ir prie kokio staliuko ten dirbti savo darbus. Bet jeigu čia šiandien saulė neišlys, tai vis tiek aš 100% neužkrausiu. Nebus pilnas visiškai eksperimentas, nes reikėtų sėdėti čia turbūt visą dieną dėl jei nedaugiau, kad užkrauti tą powerbanką. Jis yra 23 tūkstančių talpos. Saulės panelė yra 60 vatų. Jinai čia 1,5 metro ilgio. O, jau 2%. Biški padavė saulės. Biški šviesiau. Jo, 2% per 15 minučių. Su tokia saulės ir debesų statistika. Tai principe dar norėjau išsiaiškinti, ar apskritai per debesuotą dieną kraus. Nes visgi powerbankas nemažas ir nu jam reikia nemažai ir energijos, galios. Ir ar užteks tų panelių. Žinau, kad per saulę krauna normaliai, bet ir per debesis užteks. Bet viskas gerai. Kraunasi lėtai, bet kraunasi. Tas ir yra svarbiausia. Dariau truputį medžiagos. Dabar šiandien, kadangi kažkaip saulės neišlenda, tai galvoju, netestuosiu savo saulės panelių maksimumo viso pilno laiko užkrovimo, tai gal nuvažiuosiu iki senukų, pasižiūrėsiu šepečių baidarį išveisti. Ir šiaip dabar tokia atrakcija per karantiną jau nuvažiuoti senukus, tai visai smagu, aš apskritai tas žmogus, kur senukose galėčiau visą dieną praleisti, man ten visą laiką dairausi visko. Nu, panašu, dar ne viskas atsidarė. Dar pramoniai biški rekonstrukcija. Bet principe labai geras laikas apsipirkti. Nėra žmonių visiškai. Tokai žmonių mažiau negu parke, tai not bad. Lema, dabar čia senukai persikonstravo. Viską kitaip išdėstė. Bet jo, man reikėtų baidarės valymui kažką tokio. Žinoma, nesu metaliniais šeriais, bet taigi per kietas. Plastikinių šerių nematau. Ok, ten neradom, bandom ieškoti čionais. Tarp paprastesnių įrankių. Bet čia šluotas.
Kur šie pečiai? Nu, kažką radau, bet tik tais nėra apvalių, visi pailgi. Nu, šitas gal nieko, jeigu aš per vidurį išgręžčiau skylę, tarkim čianais, ir durčiau tada medvaržtį, varžtą su veržlė ir tada į suktuką, ir tada suktusi. Bet reikia labai tiksliai centrą nutaikyti, nes po to, kai iš inercinė jėga bus, tai čia man išsuks. Nemaniau, kad tiek yra daug alės su žaidimu. Alės dais, vakarėlių, moteris prieš vyrus, party, aš esu alės. Eina savo, dar čia alės. Bet Lietuva the best. Esta žaidė? Lietuva vienas best of the best. Bet neleido filmuot parduotuviai. Kažkodėl, sako, negalima čia. Ok, sakau. O, kitas baikas. Tai va, pasiėmė tokį šepetuką, paprastas, ir simetrija bus turbūt ties E raidė. Kadangi šiuo metu suktuko neturiu namuose, tai naudoju varžtą. Bet dabar čia kaitina man dašo to, kad galėjau lituoklį naudoti. Visgi reikės dar lituoklio. Blema, per mažai skylė. Čia tiek gerai įsisuko, kad net veržlės nereikia, ta plasmasė atsilydė, išsilydė, pasidarė sriegis ir dabar čia visas gražiai susisuks. Tai dar reikės nupjauti šitus šonus, va činais, jie nereikalingi, nes kitaip labai mažai išlenda galvutės įkišti į suktuką. Na, bet dar ant bairio galim uždėtą veržlę. Na, jau bomba. Ir nusipirkau dar vieną tą mažesnį. Jeigu žiūrėsiu, jeigu šitas bus per didelis, per mažos apsukos, arba taip gerai nešveisti dar, pabandysiu su mažiuku. Gal eis geriau. Tai tiek va, savaitgalinių pasižaidimų su šepečiais. Viskas. Einu montuoti vlogą. Geras vakaro, geras savaitgalio ir... Kirtos.